Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labadiena, čia laida Ekonomika šiandien. Su jumis sveikinuosi aš, Kotryna Tamkutė, Lietuvos laisvosios rinkos instituto komunikacijos vadovė. Šiandien kalbame apie pagarbą mokesčių mokėtojams. Jau kitą savaitę, antradienį, minėsime pagarbos mokesčių mokėtojams dieną. Jos metu Lietuvos laisvosios rinkos institutas kviečia pagerbti visus mokesčių mokėtojus ir jiems padėkoti, bei atkreipia dėmesį į tai, kad būtent mokesčių mokėtojų veikla ir indėlis yra valstybės gerovės pagrindas. Mokėdami mokesčių šalies gyventojai aktyviai dalyvauja, kuriant valstybę ir taip išreiškia savo pilietiškumą. Vis dėlto jų teisės, pavyzdžiui, teisė į mokesčių sistemos stabilumą, teisė būti laikomam sąžiningų mokesčių mokėtojų, teisė į kokybiškai ir gerai parengtus mokesčių įstatymus ir kitos, ne visuomet yra gerbiamos. Apie visą tai, kaip atrodo mokesčių mokėtojų kasdienybė, su kokiamis problemomis jie susiduria ir ką daryti, kad jiems tenkanti našta mažėtų, šiandien ir pasikalbėsime. Laidoje dalyvauja verslo paslaugų grupės Liuben verslo mokesčių paslaugos vadovė Sandra Pavlova. Labadiena. Sveiki. Ir advokatų kontoros Glimstedt vyresnioji teisininkė Agnė Pimpytė. Sveiki, Agnė. Labadiena. Tai, ponė Sandra, pradėkim nuo jūsų. Jūs ne vienerius metus konsultuojate verslo įmonės mokesčių klausimais. Ką sako jūsų patirtis? Ar Lietuvoje yra gerbiamos mokesčių mokėtojų teisės? Gyvename šiaip demokratinė teisinė valstybėje, kurioje siekiama užtikrinti visų mokesčių mokėtojų lygybę ir galimybę ginti savo teisę. Tad vertinant bendrai iš praktikos galėčiau teikti, kad Lietuvoje mokesčių mokėtojų teisės gerbiamos ir stengiamasi šią pagarbą stiprinti. Žinoma, vėlesnėse situacijose tikrai pasitaiko atvejų, kuomet vienos ar kitos mokesčių mokėtojo teisės paminamos ar ignoruojamos. Lietuvos mokesčių sistema pakankamai jauna, jeigu ją lygintume su tokiamis valstybėmis kaip Vokietija, Prancūzija. Tad Lietuvos teisės aktų taikymo praktika vis dar formuojasi, o mokesčių teisės aktai gan dažnai keičiami ar pildami. Tad tikrai neretai iškyla neaiškumų dėl vienos ar kitos situacijos apmokestinimo. Ir kaip žinia, mokesčio administravimo įstatymą įtvirtintas principas, kad visi Lietuvos mokesčių teisės aktų prieštaravimai ir neaiškumai aiškinami mokesčių mokėtojo naudai. Tačiau dažniausiai viskas yra atvirkščiai. Ir mokesčių mokėtojas turi dėti daug pastangų, siekdamas padaryti savo poziciją, kad mokesčių teisės aktų neaiškumai būtų taikomi teisingai jo atžvilgiu, o ne tik valstybės biudžeto naudai. Taip pat pasakytina ir apie turėvinio viršenybės prieš formą principą. Šiaip pasaulinėje mokesčių praktikoje šis principas dažniausiai taikomas mokesčių mokėtojų naudai, ir mokesčių administratoriai vertindami situaciją laikosi pozicijos, kad formalių reikalavimų neatitikimas neturėtų sukurti mokesčių mokėtojų papildomų mokestinių prievolių ar užkirsti kelią naudotis numatytomis tam tikromis mokestinėmis lengvatomis. Tačiau Lietuvoje formuojama kiek į tokią ir dėja mokesčių mokėtojams nepalankiai šią principą taikymo praktiką. Dažniausiai, kaip matome, turinio prieš formą viršenybės principas taikomas tik į vieną pusę. Tai yra valstybės biudžeto naudai. Ir iš teismų praktikos matyti, kad jį taiko mokesčio administratorius siekdamas perkvalifikuoti mokesčių mokėtojo sandorius ar jų aplinkybės ir atitinkamai aišku apmokesti. Taip pat šis principas taikoma gan plačiai ir dažnu atveju perskaičiuojami mokesčiai atgalinę datą, kas neturi papildomo pasitikėjimo mokesčio administratoriumi. Tačiau norėčiau pastebėti, kad matome tam tikrus ir teigiamus pokyčius bei tendencijas, kad mokesčio administratoriaus vaidmuo surinkimo procese mokesčių pamažu keičiasi ir mokesčio administratorius pastaraisiais metais stengiasi save pozicionuoti ne kaip baudžiamą instituciją, kurios, sakykime, bijo mokesčių mokėtojai, bet kaip instituciją padedančią mokesčių mokėtojams tinkamai ir teisingai mokėti mokesčius bei vykdyti savo mokestinės prievolės. Kaip žinia, diegiami įvairūs techniniai sprendimai, padedantis mokesčių mokėtojams, kaip pavyzdžiui, individualią veiklą asmenims vykdantiems įdiegtas virtualus buhalteris, supaprastintas gyventojų metinių pajamų deklaravimo procesas, ar iš esmės gerinamos konsultacijos tiek telefonu, tiek raštu. Tad iš praktikos matome, kad dažniausiai administratorius dar papildomai imasi kontrolės veiksmų tik atitinkamai surinkęs įrodymus ar argumentus savo pozicijai pagrįsti. Ir pastaruoju metu
Retai bent jau praktikoje pasitaiko tų vadinamųjų kompleksinių patikrinimų, kurių metu mokesčio administratorius lyg ir ieško galimo neteisingo mokesčio apskaičiavimo ar vengimo ir tai trikdydamas įprastą mokesčio mokėtojo veiklą bei kvestionuodamas jo sąžiningumą. Ponė Agne, kaip Jūs manot, ar sutiktumėt su tą mintimi, kad, kaip minėjo ponė Sandra, kad keičiasi taip, kaip mokesčio administratorius savi pozicionuoja? Ar Jūs susiduriate su tuo savo praktikoje? Na, be jokios abejonės, pratęsiant ponios Sandros mintis, norėčiau tik akcentuoti, kad šnekant apie mokesčių mokėtojų teises, aš vis dėlto ko gero išskirčiau du etapus, ar ne? Pirmas tai yra santykis, kuriame susiduria mokesčių mokėtojas ir mokesčių administratorius, tai yra atliekant kažkokius kontrolės veiksmus, kažkokias papildomas procedūras, teikiant, gaunant informaciją, pildant, pateikiant deklaracijas, surenkant mokesčius ir panašiai. Tai šiame aspekte mes galime šnekėti būtent apie mokesčių administratorius požiūrį, galbūt ir į to paties mokesčių mokėtojo požiūrį į mokesčių administratorių, kadangi santykiai vis dėlto sudaro dvi pusės. Tai be jokios abejonės, kadangi mokesčių administratorius yra viena iš valstybės kontrolės formą įgyvendinantį instituciją, ji vis vien, aš taip įsivaizduoju, niekada nebus taip, kad neišauktų tokios, kaip sakyt, baimingos pagarbos. Ne? Nu, retam iš mūsų tikriausiai nesukeltų jokio diskomforto ar papildomo streso, jeigu tave klausinėtų kažkokiais klausimais dėl to vykdomos veiklos ar gaunamų pajamų valstybinės kontrolės institucijos darbuotojai ar ne. Tačiau galbūt reikėtų ne visada išsigąsti, nes matot, sykiais tas perdėtas stresas, kuris yra vėlgi suprantamas iš žmogiškosios pusės, ar ne, jisai pats pakiša koją pačiam mokesčių mokėtojui tinkamai pasinaudoti teisėmis, kurių tikrai yra labai daug mokesčių administravimo įstatymai. Ir jos nėra įtvirtintos išimtinai tik tai kažkokioj konkrečioj normai, tokioj kaip 36 mokesčių administravimo įstatymo straipsnis. Tarkim. Per lygiai taip pat puikiai jos yra įtvirtintos ir per visus mokesčių sistemai taikomus principus, per kontrolės procedūrų įgyvendinimą, per terminus, per visokius ribojimus ir mokesčių administratorius pareigas. Nes žinom, kad pareigos dažniausiai yra neatsiejamos nuo teisės. Tai šioje vietoje norėčiau akcentuoti, kad tikrai dirbu sferoje daugiau nei 10 metų ir realiai galiu tikrai patvirtinti, kad per tą daugiau nei 10 metų tikrai, na, nesinori sakyti kardinaliai, bet gana smarkiai pakito mokesčių administratorius požiūris į mokesčių mokėtoją. Kiek teko susidurti praktikoje, tarkim, gaunant vienokią ar kitokią informaciją, ją teikiant, galbūt ne visai kontrolės procedūrų metu, bet tarkim, kuomet dar nėra kontrolės procedūrų ir mokesčių mokėtojų rūpi savo iniciatyvą, išsiaiškint kažkokį konkretų klausimą. Ne? Tai iš tikrųjų yra netgi požiūris, sakyčiau, linkstama susitapatinti su kažkiek privačiu sektoriumi, vadinant interesantus klientais, išreiškiant kažkokį pagarbų, abipusę pagarbą grįžtą santykį, optimaliai, kiek įmanoma, greitai teikiant informaciją, stengiantis išsiaiškinti kuo daugiau aspektų, tarkim, telefonu, ar ne, o ne rašytinės procedūros tvarka. Tai va šiuo aspektu aš tikrai galėčiau mokesčių administratorių pagirti, nes tikrai yra investuojama ir kaip ponia Sandra gerai pastebėjo ir kažkokios papildomos telekomunikacijų, duomenų bazių, elektroninių paslaugų infrastruktūros kūrimą ir plėtojimą. Žinoma, kartais galbūt būna per daug jau vienu metu bandoma įdėkti naujovių ir tada mokesčių mokėtojas pasimeta. Tas irgi galbūt kas per daug, galbūt reikėtų lėčiau tą daryti, nes mes esam susidūrę be abejo kiekvienas su tuo, kad ir sistemos stringa, tarkim, tu negali ilgai prie jų prisijungti ir panašiai. Tačiau čia tokie pataisomi praktiniai dalykai, ar ne? Tai mano supratimu, būtent investuodamas į tos visos sistemos pagerinimą, jos išplėtimą, mokesčių administratorius tokiu būdu taip pat demonstruoja atitinkamą pagarbos dalį mokesčių mokėtojui, kad jam visi procesai būtų aiškesni, kad jam būtų lengviau naudoti savo pareigomis ir galimybėmis.
Be abejo, šiek tiek galbūt keičiasi situacija, kai mes ateinam iki kontrolės procedūrų, tai yra patikrinimo ar tyrimų. Tuomet jau mokesčių administratorius be abejo demonstruoja tokį griežtesnį charakterį, griežtesnį požiūrį į visą tą procedūrą. Be abejo, būna visokių atvejų, visi mes esame žmonės, dėl to negalima absoliutinti ko gero. Tačiau, kiek teko susidurti, sakau, ilgiau nei 10 metų stebiu ir dalyvauju tame procese, tai be abejo bendravimas keičiasi ir čia. Keičiasi tikrai, nesakyčiau, kad išlikęs kažkoks toks grubesnis, kokio anksčiau neišvengdamo bendravimo, daugiau pagarbos galbūt, daugiau pastangų laikytis griežčiau tuo apribojimu. Be abejo, būna visokių pabudravimų iš mokesčių administratoriaus pusės, kuomet, tarkim, pateikiama daugiau klausimų, negu galima būtų užduoti atitinkamo objekto kontrolės procedūroje, tarkim, tikrinamas vienas mokestis, o klausimai lyg ir apima daugiau, tai būt neturėtų, jeigu objektas yra griežtai nustatytas tik vieno mokesčio srity. Arba, tarkim, toks pagudravimas, kurį visai teismai yra leidę, kas mano vertinimu taip pat yra šiek tiek išlipimas iš tam tikrų pareigų ir išplėtimas, yra tai, kad tarkim mokesčių kontrolės procedūra už atitinkamą mokestį turi būti atliekama įstatyme numatytais senaties terminais. Kaip pavyzdys, tarkim, 3 metai, ar ne, į namie, 3 metai atgal tada gali patikrinti, na, imkim dėl pelno mokesčio, ar ne. Tačiau mokesčių administratorius dažnai pasinaudoja tuom, kad jis prašo dokumentų žymiai ilgesnį laikotarpį, motivuodamas tom, kad papildomų prievolių mes jums vis vienus daugiau nei 3 metus nepriskaičiuosim, bet mes norėtumėm pasižiūrėti bendrą vaizdą. Tai nu, vis tik tokių atvejų, mano manimu, turėtų mažėti, nes čia, kaip ir minėjau, mano vertinimu yra šiek tiek savo tokių teisų išplėtimas. Ir šiek tiek nuvilia tai, kad ir teismas tą patvirtina ir kol kas bent jau tokį elgesį leidžia. Tuomet paskutinis bendravimo tarp mokesčių mokėtojo mokestiniam kažkokiam ginče etapas, tai yra jau iki teisminio nagrinėjimo institucija, tokia kaip mokestinių ginčių komisija ir teismai, ne, administraciniai ir vyriausias administracinis teismas. Tai tenais jau, aš sakyčiau, bendravimas yra formalus išlaikomas, pakankamai pagarbus, kadangi tai vis dėlto ginčius nagrinėjančios institucijos, ten jau galų gale ateini ir viena ir kita pusė ateina galutinai susiformavusios savo pozicijas, vyksta kažkokie teisminiai ginčiai, jau kažkokio to didesnio tiesioginio sąlyčio ir nebūna, išskyrus susitikimą posėdžių nuotolinio ar tiesioginio metu. Tai šioje vietoje jau ta pagarba, kaip ir yra abipusė, dažniausiai yra išlaikoma ir šioje vietoje jau kažkokių didesnių komentarų aš neberašiu. Tai va, tai iš tikrųjų apibendrinant visą šitą mūsų išsakytą tiradą apie dabartinę situaciją tarp mokesčių mokėtojų ir mokesčių administratorius, tai akcentuočiau, kad džiugina tai, kad situacija tikrai gerėja, galimybių yra daugiau, tik mokesčių mokėtojai kitas iki reikėtų gal ir mažiau išsigasti arba pasitelkti kažkokius pagalbininkus, ką vėlgi leidžia mokesčių administravimo įstatymas ir tuomet maksimaliai pasinaudoti jam įstatymais ir kitais teisės aktais suteikiamomis galimybėmis, teisėmis ir tokiu būdu save tinkamai atstovauti. Ponė Sandra, ponė Agnė šiek tiek užsiminė apie įvairias praktikoje pasitaikančias problemas ir jūs kalbėjote apie įvairius neiškumus, ar ne, dėl kurių viena vertus mokesčių mokėtojai kreipiasi, kita vertus dėl kurių kyla tam tikri ginčiai. Gal jūs galėtumėte truputėlį pakonkretinti, ar ne, tai dėl kokių dabar tų dalykų vis dėlto kyla neiškumų, kyla nesutarimų ir iš kitos pusės kokios tos teisės, ar ne, pavyzdžiui, yra pažeidžiamos arba jas mažai kreipiamas dėmesys. Tai iš esmės gal daugiausiai neiškumų iš praktikos matome, kad kyla tuomet, kai įstatymai priimami su valstybės biudžetu, ką ir numato mokesčio administravimo įstatymas ir jie įsigalioja nuo sausio 1 dienos. Ir akivaizdu, kad nei mokesčių mokėtojas, nei mokesčio administratorius atitinkamai pakeitimams neturėjo laiko nei pasirengti, nei suformuoti tam tikrą praktiką ar šių įstatymų aiškinimą. Ir kaip žinia, mokesčių mokėtojai vis tiek mokesčius privalo mokėti, privalo jas mokėti tinkamai. Ir ne visada, sakykime, turim tokių neiškumų, mokesčių mokėtojai linkę naudotis jiems suteikta teisė kreiptis į mokesčių administratorių. Kaip žinia, mokesčių administravimo įstatymas numato galimybę
mokesčių mokėtojai kreipiasi mokesčių administratorius tiek žodžiu, tiek raštu, dėl tam tikrų jam kilusių klausimų išaiškinimo. Taip pat numato galimybę kreiptis dėl įpareigojančio sprendimo į mokesčio administratorių, sakykime, jeigu jis planuoja kažkokius sudėtingesnius ateities sandorius ar keičia veiklos modelį, tai gavęs patvirtinimą, tą vadinamą į tokį winding rulingą, mokesčių mokėtojas būtų tikras, kad, sakykime, nesikeičiant teisės aktų nuostatoms ar nesirandant platesniai, sakykime, teisminiai praktikai Europos teisingumo teismo, būtų užtikrintas ir aiškus dėl savo apmokestinimo ar tam tikro sandorio ar verslo modelio. Tai iš tikrųjų, va, tie neaiškumai gal pagrindė va, ir kyla dėl naujai įsigaliojusių teisės aktų, kai nei teisminės praktikos dar tais klausimais nėra suformuota, nei, sakykime, kažkokia pozicija iš mokesčių administratoriaus pusės. Ponia Agne, kaip suprantu, jeigu jau žmonės ar ne jūsų klientai arba verslas, įmonės tam tikros, jeigu jau kreipiasi į jūs, tai turbūt jau yra tas supratimas apie tai, kad buvo galbūt pažeistos kažkokias teisės ar parodyta nepagarba jiems kaip mokesčių mokėtojams, bet kaip jūs manote, ar apskritai mokesčių mokėtojai Lietuvoje žino ir supranta savo teises ir ar yra linkę jomis pasinaudoti? Labai aktualus ir geras klausimas. Turėčiau pastebėti, esu apie tai ne vieną kartą pasisakius ir viešoje erdvėje rašiau straipsnių, publikacijų tą temą, nes vis tik, situacija gerėja vėlgi. Šitoj vietoj turėčiau užtvirtinti, kad situacija gerėja, žmonės drąsėja, žmonės daugiau pasiskaito, nebėra, galbūt mažėja labai to tokio besąlygiško paklusnumo. Be abejo, aš jokių būdų neskatinu neklausyti valstybinės įstaigos turinčius įgalinimus nurodymų, tačiau kiekvienu atveju galbūt sveika būtų pasitikrinti jų pagristumą ir galimybės vienai par kitai pasielgti jų atžvilgiu. Nes, tarkim, anksčiau aš stebėdavau situaciją, kad žmonės gauna mokesčių administracijos nurodymą kažkokią, ne, ir jiem, tarkim, yra neaišku, bet jie net nesiaiškina. Jie vis vien padaro, pateikia informaciją taip, kaip jie supranta, tada užsiriša tokia jau iš pat pradžių įdinga situacija, kai mokesčių administracijos gauna ne visai tai, ko prašė, o mokesčių mokėtos pateikė ne visai tai, ką reikėjo. Tada ir viena pusė sudirgus, ir kita pusė sudirgus, ir pas mokesčių mokėta kažkaip toksai požiūrės, kad aš duosiu viską ir tada gal viskas baigsis labai gerai, tai baigsis objektyviai, baigsis taip, kaip yra, pagal situacijos aplinkybės. Ir tas elgesys, ar aš pateiksiu per daug, ar aš pateiksiu tik tiek, kiek reikia. Esmė yra pateikti tai, ko prašo, ir tai, kas yra būtina atitinkamai kontrolės procedūrai. Jeigu mokesčių mokėtojo, mokesčių administratorius prašo pateikti su pridėtinė, kaip pavyzdį duodu, ne, su pridėtinės vertės mokesčio mokėjimo, apskaičiavimo, išskaitimu susijusius dokumentus, tai tokius dokumentus reikėtų teikti, o ne pateikti absoliučiai visą savo buhalteriją, kurios nei mokesčių administratoriui toje procedūrai galbūt nereikia, nei iš principo yra čia kažkokia būtinybė tą daryti. O anksčiau tokia įdinga praktika labai dažnai būdavo. Ir tada faktiškai gaunasi situacija, kaip ir minėjau, mokesčių administratorius paskandinamas medžiagos platumoje turi pats atsirinkinėti kaip iš kažkokios puzlės reikiamus epizodus, o tuo pačiu mokesčių mokėtojas irgi kaip ir šitoj vietoj pateikia daugiau vėlgi, negu jam yra nurodoma. Ir trikdo veiklą, ir renka tos dokumentus, juos išveža, po to jis naudotis negali, jeigu kažkas, tai jeigu kažkoks iš praeities ūkinis įvykis vėlgi tampa aktualus einamojo momentu. Tokiu būdu trikdo savo veiklą ir vėlgi niekas šioje vietoje nepasiekia to rezultato, kurio siekia. Ne? Todėl aš iš principo visada skatinu labai atidžiai pasižiūrėti, ko mokesčių administratorius prašo kiekvienos mes, ar tai būtų juridinis asmuo, ar tai fizinis asmuo, tai visi juridinis asmenys atstovauja žmonės, tie patys žmonės, žmogiškosios būtybės. Tai praėjus pirminiam stresui vis tik atidžiai suskaityti, ir jeigu kažkas yra neaišku, nedrasu, ir panašiai, tai kreiptis arba į mokesčių administratorių, pasiaiškinti, ko tiksliai reikia. Jeigu vis tik nenorima tą daryti, tuomet visada galima kreiptis į specialistus, kurie vėlgi perskaitys ir tuos savo įvertinimą, ką šiuo atveju turėjo omenyje galbūt mokesčių administratorius. Visais atvejais svarbu išlaikyti viens kitam pagarbą ir svarbu aiškumą.
Todėl aš visada skatinu, netgi iš principo, tam pačiam mokesčio administravimo įstatymo 9 straipsnį, kai kalbama apie ką, kalbama apie apmokestinimo aiškumo principą, kad bet kuriam etape visi apmokestinimo aspektai, terminai, pagrindai ir visi susiję dalykai būtų aiškus mokesčių mokėtojui. Tai šita teise, ko gero, aš labiausiai skatinčiau mokesčių mokėtojus domėtis ir naudotis. Pone Sandra, jūs kalbėjote apie tai, kad mokesčių mokėtojams paprastai naštą ar ne sunkumų sukelia tai, kad įstatymai yra priimami ir labai greitas yra jų įgyvendinamas. Tai kaip jūs manote, kokiose dar srityse ar ne tų problemų dar yra? Ta prasme, kad yra našta yra ne tik administracinė, bet yra ir prisitaikymo, ką jūs ir minėjote. Ar matytumėt dar kitas rytis, kuriuose tų problemų yra gausų? Iš esmės, ne tik prie naujų mokesčių įstatymų pakeitimų prisitaikymo kyla ta administracinė našta. Šiai dienai, kaip ir minėjau, pakankamai dar mūsų ta mokestinė praktika yra jauna ir besiformuojanti, net ir kalbant apie šiuo metu galiojančias nuostatas, tikrai yra nemažai aiškumų ir tiek verslui, tiek gyventojams kyla nemažai klausimų dėl nuostatų taikymo. Tai liečia ir, sakykime, mokestinės lengvatas. Vėlgi, verslas nestovi vietoj, jis keičiasi, situacijos keičiasi, technologijos eina į priekį. Tačiau žiūrint, kaip yra aiškinamos šiuo metu galiojančios lengvatos, kad komentarai iš esmės nepildyti daugiau negu 10 metų, tai vėlgi kiekvienas neiškumas mokesčių administratoriui kelia papildomus administracinius kaštus, nes jis turi kreiptis dėl savo neaiškių teisės nuostatų taikymo į mokesčių administratorių ir tik tada, sakykime, kai jis gauna teigiamą patvirtinimą, jis turi tą vadinamąją žalią šviesą taikytis vienokią ar kitokią lengvatą. Nes šiai dienai vėlgi, taip, mokesčių administratorius eina salinkme, kad būtų kaip ir padėjėjęs verslui, bet vėlgi, tai yra kontroliuojanti institucija ir mokesčių mokėtojai linkia konservatyviau taikytis tas lengvatas, nors faktiškai galėtų taikytis ir plačiau. Tai vėlgi, ir aišku, tam tikrais atvejais atsižvelgdami į tokią naštą, neiškumus tos visus verslas svarsto, ar jam taikytis tą lengvatą, ar ne. Nes vėlgi, kiekviena lengvata tai yra lengvata, kuria mažinamas mokėtinas mokestis. Ir tam tikrais atvejais matome tendencijas, kad mokesčių mokėtojai prisitaikę lengvatas būna po padidinamojų mokesčio administratoriaus stiklu. Tai vėlgi, nesinorėtų tai, kas duodama, kad verslas nesinaudotų. Dar, ponė Agnė, noriu jūsų dar paklausti apie tai, kaip apskritai jūs manote, kodėl valstybė ar ne, kodėl valdžios institucijos turėtų būti suinteresuotos viena vertus problemas, kurias patiria mokesčių mokėtojai, kita vertus tai, ką ponia Sandra minėjo, ar ne, spręsti ir įgyvendinti pokyčius. Kaip jūs manote, ką mes prarandame, jeigu jie nėra įgyvendinami? Na, aš manau, kad suinteresuotumas be abejo turėtų būti iš abiejų pusių, kaip ir ponia Sandra minėjo, kad šiuo atveju aktualu iš mokesčių mokėtojų pusės tai, kad jie galbūt galėtų naudoti žymiai plačiau savo teisėm ir kažkokiam mokestiniam lengvatam, tačiau to nedaro dėl kažkokios objektyvios baimės, po to daugiau prarasti, tai šioje vietoje mokesčių mokėtojai turėtų būti suinteresuoti, o valstybės institucijos be abejo yra suinteresuotos. Aš manau, kadangi jeigu mes išlaikysim pagarbų santykį, rezultate mes gausime operatyvesnius, aš manau, sėkmingesnius ir rezultatyvesnius procesus, tai yra ir tas pačias kontrolės procedūras. Aš visada manau, kad ilgas procesas, matot, yra imlus ir laiko ir finansų sąnaudom, ir tą visi supranta protingi žmonės. Ir šioje vietoje, aš manau, kiek mokesčių mokėtojams neapsimoka tie po porą, trejetą metų iki galutinės instancijos besitęsintis ginčiai, tai manau, kad valstybėje irgi yra didelė ir administracinė, ir išlaidų našta, ir vis tik šias lėšas galbūt tikrai būtų sąmoningiau panaudoti pradiniam etape, būtent kuriant tą tvarų pagarbų santykį su mokesčių mokėtojais, skatinant savanorišką mokėjimą, būnant, kaip ir mane Sandra paminėjo, labiau draugų, o ne budelių, labiau
konsultantų, o ne prižiūrėtojų. Be abejo, niekas netima tos funkcijos, kad kažkas turi kontroliuoti tokią svarbę gyvybiškai būtiną valstybės gyvenimo sritį, kaip mokesčiai, jų surinkimas, biudžetas ir panašios sritis. Tačiau visgi, kaip ir minėjau, šiuo atveju aš manau, kad gražiu santykiu, pagarbiu santykiu mes visada galime pasiekti žymiai greičiau, geriau ir daugiau, negu vienas kitą baksnuodami, ginčydamiesi, kišdami viens kitam pagalius ir ratus ir negerbdami viens kito. Tai be abejo, kuo pagarba didesnė, tuo, aš manau, abi pusės optimaliau pasiekusios bendro tikslo. Dėkoju laidos viešnioms. Apie mokesčių mokėtojų kasdienybę ir teisės kalbėjome su verslo paslaugų grupės Liuben verslo mokesčių paslaugų vadovė Sandra Pavlova ir advokatų kontoros Glimstedt vyresnėje teisininkė Agnė Pimpytė. Klausytojus kviečiu likti kartu, netrukus rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Sveiki sugrįžę, čia rubrika Stebime valdžią, kurioje apžvelgiame naujus valdžios pasiūlymus ir sprendimus. Abejojame. Informuojame, kad Teisingumo ministerija pateikė civilinio kodekso pakeitimo projektą, kuriuo numatomi reikalavimai skaitmeninio turinio ar skaitmeninės paslaugos kokybei, taip pat nuostatos, numatančios verslingo atsakomybę ir vartotojų teisų apsaugą. Skaitmeniniu turiniu laikomi skaitmeninę formą sukurti ir pateikti duomenys, pavyzdžiui, programinė įranga, programėlės, vaizdo ir garso rinkmenos, kompiuteriniai žaidimai, elektroninės knygos ir kita. Skaitmeninės paslaugos yra paslaugos, kurias teikiant galimas duomenų kūrimas, tvarkymas, prieiga ar saugojimas skaitmeninę formą, įskaitant paslaugas debesijos kompiuterijos aplinkoje ir socialiniuose tinkluose. Įstatymo projekte nustatomi detalų skaitmeninio turinio ir skaitmeninių paslaugų kokybės reikalavimai. Daliai prekių ir paslaugų persikėlus į elektroninę erdvę atsiranda papildomas reguliavimas bei atsakomybė. Priėmus projektą būtų apibrėžiamos aiškios klientų ir paslaugų teikėjų teisės ir pareigos, būtų paprasčiau ir aiškiau spręsti jų nesutarimus. Be to projektai perkelia Europos Sąjungos direktyvų nuostatas, suvienodinus Lietuvos ir Europos Sąjungos valstybių narių teisės ir pareigas, tarptautinė prekyba Europos Sąjungoje bus paprastesnė ir vyktų vienodomis sąlygomis tarp visų valstybių. Taip pat tai sumažintų įmonių užsimančių tarptautinę prekybą Europos Sąjungoje atitikties reikalavimams išlaidas. Tačiau neapsėta be teisėkuros broko, projektų perkeliamos direktyvos nuostatos buvo žinomos dar 2019 metų viduryje. Jas perkelti reikia iki šių metų Liepos mėnesio, abejotina ar bus spėta laiku, nes tokio iš esmės naujo reguliavimo derinimas gali pareikalauti ne vieno mėnesio. Dėl to projekto svarstymas ir derinimas su ekspertais gali būti atliekamas atmestinai ir paskubomis, be to, kuo vėliau bus priimtas įstatymas, tuo mažiau laiko liks rinkos dalyviams prisitaikyti prie naujų reikalavimų. Taigi, jeigu kitose tinkamai perkelusiose direktyvas Europos šalyse rinkos dalyviai turės bent pusę metų prie tų pokyčių prisitaikyti, Lietuvos subjektams geriausio atveju liks keli mėnesiai. Ir vargu ar tikrinančios institucijos supratingai ir atlaidžiai žiūrėsi tuos, kurie dėl laiko stokos prisitaikyti nespėjo. Tai dažna įda teisėkuroje, skubant spėti įgyvendinti europinius reikalavimus, neretai aukojama teisėkuros kokybė. Viliamės, kad vyriausybė, kuri iškėlė teisėkuros kokybės ir kultūros gerinimo tikslą, kaip prioritetą ras sprendimą, kaip spėti sprendimus priimti laiku, neaukojant jų kokybės. Abejojame. Seimo narių grupė pateikė rinkliavų įstatymo pakeitimo projektą, kuriuo siūloma įtvirtinti leidimą savivaldybėms rinkliavos dydį nustatyti konkurso būdu tais atvejais, kai yra daugiau negu vienas asmuo prašantis išduoti leidimą vykdyti tam tikrą veiklą savivaldybės nustatytose viešose vietose. Pritarus siūlomoms pataisoms pirmumo teisę vykdyti veiklą įgytų asmuo pasiūlęs didžiausią vietinės rinkliavos dydį. Šiuo metu pirmumo teisę teikti paslaugą savivaldybė suteikia įvairiai, pavyzdžiui, rengia loterijas. Teisės akto pakeitimo autoriai teigia, kad teikiamos įstatymų pataisos padės užtikrinti, kad numatomų leidimų išdavimo būdu savivaldybių tarybos surinktų biudžetą didžiausias galimas pajamas, tačiau nevertina, kokią įtaką jos turės paslaugų kainoms ir verslo sąlygoms. Viena vertus rinkliavų aukcionas skatintų konkurenciją ir užtikrintų skaidresnę atrankos procesą,
Tačiau abejotina, ar tai sukurtų didesnę naudą vartotojams. Prekių ar paslaugų pabrangimas dėl didesnių rinkliavų gultų ant vartotojų pečių. Pritariame. Teisingumo ministerija pakartotinai teikia teisės aktų ex post arba kitai baigiamojo poveikio vertinimo metodiką. Baigiamojo poveikio vertinimo metu analizuojamas jų priimto teisės akto veikimas praktikoje. Vertinamas būtų atliekamas pagal detalius klausimynus. Vertinama, pavyzdžiui, kokių kaštų pareikalavo įstatymo veikimas, ar buvo pasiekti išsikelti tikslai ir kita. Vertinimo rezultatai naudojami siekiant ateityje išvengti klaidų ir rengiant naujus kokybiškesnius teisės aktus. Tai padaryti yra būtina, jei norime, kad teisės aktai būtų aktualūs, ekonomiškai naudingi ir veiksmingi siekiant keliamų tikslų. Šiuo metu poveikio vertinimas neretai yra formalus veiksmas, skirtas pagrįsti jau padarytus pasirinkimus. Retai remiamasi duomenimis ar alternatyvių sprendimo analizė, o ir vertinimai atliekami fragmentiškai. Siekimybė yra tokia reguliacinė sistema, kuri būtų kaip gyvas organizmas, reaguojantis į ekonomikos dalyvių, visuomeninių organizacijų, kitų ministerijų signalus. Taip pat ji turėtų būti prognozuojama, lankščiai sprendžianti problemas ir vieša. Periodinis teisės aktų ir jų sistemų peržiūrimas yra svarbus įvairioms visuomenės grupėms, nes joms tenkanti reguliavimo našta didina veiklos sąnaudas ir gali trukdyti veikti. Todėl reikšmingų laikytinas atnaujinto projekto reikalavimas fiksuoti bei vertinti ir konkretaus reguliavimo įgyvendinimo kaštus. Toks vertinimas padėtų nustatyti, ar esamas reguliavimas nesukelia daugiau naštos negu naudos, padėtų atrinkti tinkamiausią reguliavimo alternatyvą ir būtų pagrindas keisti reguliavimą. Šis projektas taip pat pagirtinas tuo požiūriu, kad metodika buvo teikta derinti ir mokslininkams, šios ryties specialistams. Tai ypač retai daroma mūsų teisėkūroje. Nors atitinkamus ryčių ekspertų indėlis į projektų rengimą sprendžia galimą įstatymo leidėjo specifinių žinių ir informacijos stoką. Kita vertus, jau dabar teisėkūros pagrindų įstatymas įpareigoja valdžios institucijas vykdyti baigiamą į poveikio vertinimą, bet be metodikos vertinimas negali būti atliekamas. O tai jau ketvirtas metodikos projekto variantas. Noras pateikti kiek įmanoma kokybiškesnį teisės aktą ir jį išdiskutuoti su visais specialistais yra sveikintinas. Tačiau šią ambiciją būtų tikslingiau derinti su racionaliu išteklių naudojimu ir proceso efektyvumo užtikrinimu, ypač kai projekto pirminis variantas dar prieš metus galėjo būti pateiktas derinti iškart visiems specialistams. Pritariame. Ekonomikos ir inovacijų ministerija pakartotinai teikia civilinio kodekso pakeitimo projektą, kurio įmonėms būtų leidžiama turėti pavadinimus užsienio kalba lotyniškais rašmenimis. Dabar užsienio kalba pavadinimą gali turėti tik su užsienyje esančia įmonė susijusios bendrovės. Priėmus pakeitimo įmonės galėtų rinktis iš dviejų pavadinimo variantų. Vienas jų – įmonės pavadinimas lietuvių kalba. Tokiu atveju jis turi atitikti valstybinės kalbos reikalavimus ir valstybinės lietuvių kalbos komisijos nutarimus. Antras variantas – įmonės pavadinimas, bet kuria užsienio kalba lotyniškais rašmenimis. Tokiems pavadinimams konkrečios taisyklės nebūtų taikomos. Tai sveikintinas pakeitimas – kurio įtvirtinamas lankstesnis požiūris įmonių pavadinimus ir joms suteikiama daugiau laisvės veikti. Užsienyje lietuviški pavadinimai yra sunkiau suprantami, o štai lietuviškos įmonės pavadinimas užsienio kalba lotyniškomis raidėmis būtų lengviau atpažįstamas, tai sudarytų didesnės galimybės Lietuvos įmonių konkurencingumui tarptautiniu mastu augti. Be to, įmonės pavadinimas yra vienas iš ūkinės veiklos aspektų, kurio ribojimas – veikia kaip bet koks kitas ribojimas, jis mažina plėtros galimybės. Stebime valdžią. Šiandien tiek, čia buvo rubrika Stebime valdžią, dėkoju už dėmesį ir iki kitų susitikimų. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas.